Vakaras. Labas vakaras, mėly studijos svečiai, labas vakaras, mėly Baltijos televizijos žiūrovai. Ir sakau, labas vakaras mūsų pirmoje pusfinalio dalyviams. Sveiki atvykę. Mėly televizijos žiūrovai, kaip jau įprasta, trečiadienis per BTV žaidimas visai šeimai, taip ir ne. Prie baltojo stalo šiandieną pirmąją pusfinalį žmogus jau ne vieną kartą dalyvavęs žaidime ir tikiuosi sėkmingai. Šiandien taip pat, matau, tikisi ne ką mažiau. Saulius Bulotas iš Kauno. Labas vakaras, ponė Sauliu. Ir likimas jums į poras šiandieną atsiuntė vilnietį. Pažiūrėsim, kaip Vilnius Kaunas. Remigijus Bataitis. Sveiki gyvi, Remigijau. Ar šiek tiek drąsiau, kai toks patyręs žaidėjas? Be abejo. Na gerai. Ir kaip jau įprasta, viena iš keturių mūsų žaidimo porų yra žmonės visiems daugiau ar mažiau, na šiandieną tikrai gerai žinomi aktoriai. Juozas Gaižauskas ir Sakalas uždavinys. Kaip priešybių ir vienybės dėsnis, plaukai ir neplaukai. Juozai, klausimas, kurį matyt dabar dažniausiai tenka girdėti viešumoje, tai kaip ten su tais ministrais dabar buvo? Tikrai nežinau. Buvo reikėtų jį paklausti. Tai žmogus, kuris vos netapo, bet pats to nežinodamas. Bet man smagu buvo skaityti apie tai internete. Ar ką nors naujo apie save sužinoji iš komentatorių? Aš komentarų neskaitau niekada, turiu tiek protų. Labai gerai. Ir nerašinėjai pats. Niekada ne. Gerai. Sakalai, kiek žinau, pats dalyvavęs ir dainų projektuose, ypač šokiuose esi sublizgėjęs, o žaidimuose netoks dažnas svečias. Kur lengviau, šokti ant parketo ar sėdėti, žaisti? Negaliu, kaip sakant, kompetentingai palyginti, kadangi aš dar nežaidžiau. Pirmas kartas. Ja. Pirmas kartas. Sakalai, tai ko nesakėjai, tai būčiau kaip... Tai dabar nėra kur dinka, aš vienas šiandien. Dabar kol kas eiti nereikia, bet jūs žinot mūsų žaidimo taisyklę, kad jeigu kažkuris iš poros spėja ir nepataiko, jisai palieka savo kolegą žaisti vieną, o tuo metu atsigaivina sultimis Elmenhorster. Tai va toks mūsų baudos kampelis, o dabar matyt metas pradėti, nes televizijos žiūrovai, o ypač žaidėjai prie stalo, labiausiai nekantrauja sužinoti, apie ką bus šiandieną visi klausimai, su kuo susiję. Tai yra žaidimo tema. Kaip jums, gerbėmieji aktoriai, sekėsi su tiksliais jis mokslais, o tiksliau su geometrija? Ar galima paprašyti temą apie paukščius? Mes turime ekspertą komandai. Aš manau, bet šiandieną jums vietoj sakalo teks sunkesnis uždavinys. Geometrija? Taip, mūsų žaidimo tema yra geometrinės figūros. Kitaip sakant, visi atsakymai vienaip arba kitaip susiję su geometrinių figūrų pavadinimais. Ar aš galiu pretenduoti į tiesą? Galėtumėt į tiesą, tikrai. Aš manau, kad Juozas tikrai galėtų į apskritimą. Į rutulį. Taip, mes du broliai rutuliai. Na, o kokia jums mėgstamiausia figūra? Be meilės trikampio, Sauliau. Kabliukas. Gerai. Bet tai pas mus bent šukosenos tikros, pas juos tai perukai. Aha. Aš matau. Bet nieko, anksčiau ar vėliau šukosenos su vienodėja. Čia tik laiko klausimas. O dabar dėmesio laikas pradėti. Pirmieji klaus baltojo stalo žaidėjai ir prieš tai pirmojo raundo prizas. Makeup Forever dovanoja jums stilingą kosmetinę. Štai toks puikus prizas. O dabar... Žaidimas. Prašau. Stalo žaidimas? Ne, tai ne stalo žaidimas. Ar tas žaidimas susijęs su viena geometrinė figūra? Taip. Jis susijęs su viena geometrinė figūra. Taip. Ar galima spėti? O kuris spėsit? Tai tu spėk ir atsigersi sulčių, nes tu, nes tu vis tiek nieko neišmanai. Spėja. Spėjam? Jeigu pataikot, laimi tašką. Jeigu ne, sakalai, teks plasnoti prie sulčių. Ar tai yra kvadratas? Yra tokia geometrinė figūra kvadratas. Yra toksiai žaidimas, kuris tikrai ne stalo žaidimas. Ir tai dėja ne kvadratas. Labai gaila. Sakalas uždavinys pirmasis skanauja sulčių Elmenhorster. Atsigaivins. Manau, kad tai bus geras jėgų pliūpsnis ne tik šios dienos vakarui, žaidimui, bet ir rytojaus dienai. Prašau, klausėt jūs. Ar tai žaidimas aikštelė? Taip. Žaidimas aikštelė. Ar tai lauko žaidimas? Taip, tai lauko žaidimas.
Susijęs su trikampiu? Ne, su trikampiu nesusijęs niekaip. Ar tai sporto šaka? Taip, tai ir sporto šaka. Tai Amerikoje populiarius sporto šaka gal? Ne, Amerikoje net, manau, kad net nežinoma. Ar Lietuvoje jinai kultivuojama? Taip. Manau, kad jeigu kultivuojama kaip sporto šaka, tai tik Lietuvoje. Ar šį žaidimą žaidžia vyrai ir moteris? Ne. Ar šį žaidimą žaidžia vyrai? Taip. Tai yra vyrų žaidimas. Vyriškas žaidimas ir vadinama ir sporto šaka Lietuvoje. Ar tai yra jėgos žaidimas? Na, kaip pasakyti jėgos, kur vyrai naudoja jėgą, tai imtinis, boksas ir visa kita. Kurios... Dvikovinė turi tuomenį. Ne. Tai ne žaidimai. Ne žaidimai. Boksas jau ne žaidimas, čia jau, čia jau biznis. Tai čia kokia ta lietuviška sporto šaka žaidimas, kurią žaidžia vyrai. Ar tai yra humoras? Ne, čia klausimas ne humoras. Supratau. Tai lietuvių liaudį žaidimas kažkoks tai? Taip. Jisai kilęs būtent iš lietuvių liaudės žaidimo. Mes bandysim. Jūs bandysit. Kuris iš jūsų bandysit? Aš. Nes... Saulius. Taip. Jūs pasakė, tai man reikės atsigert. Ai, tai supratau. Rytinys arba rybka? Prašau? Rytinys arba rybka? Rytinys. Taip. Yra tokia geometrinė figūra rytinys arba cilindras. Cilindras yra rytinys. Ir yra toks žaidimas, kuris Lietuvoje kultivuojamas kaip sporto šaka. Taip, tai rytinys. Vienas nulis. Sakalai, kviečiu grįžti. Pirmasis taškas, pirmasis prizas baltajam stalui. Puikus prizai, dovanos. Na, nežinau, ar patys vartosit, naudosit, bet tikrai... Geras maišelis. Tikrai toks lietuviškas žaidimas, kur ten rybka. Taip, o tai yra rytinis arba rytinys, kur ten metą žaidžiasi. Sporto šaka Lietuvoje yra... Taisyklės unifikuotos ir 7 žaidėjai su tokiom ritmušom. Taip. Visi išskyrus Juozą žino, pasirodo, nes kaip matau iš akių profesionalai šios sporto šakos. Nuo pradžių. Nuo pradžių, taip. Buvo vaikystėje sporto šakos. Taip. Na ką, 1-0 jūs pirmaujat, bet tai dar tik vienas mažas žingsnelis žmonijai. Mažas šiai porai. Ir toliau pradės juodasis stalas. Antrasis pirmojo pusfinalio raundas ir dėmesio jo prizas. Interneto parduotuvė www.laikrodžiai.lt. Didžiausia ir seniausia. Specializuota laikrodžių parduotuvė Baltijos šalyse. Čia rasite patikimus laikrodžius sumaniems bei stilingiems žmonėms. Sakalas ir Juozas ploja patys sau, drąsina. Palaikyti reikia. Taip. Jūs kol kas pralaimit 0-1, bet priminsiu, mūsų žaidimo tema yra visi atsakymai susiję vienaip arba kitaip su geometrinėm figūrom. Prizą mes jau matėm, bet dabar matyti jums rūpi nebe prizas, kadangi lietaus pora įsiveržė į priekį, 1-0. Reiškinys. Dabar, Sakalai, aš spėsiu, jeigu reikės spėti, o tu klausk, tu gudresnis. Ai, tai jūs pirmam raundė vienas gudrėtis, du gudručiai. Gerai, ar tame reiškinyje irgi yra geometrinės figūros pavadinimas? Taip, taip. Ar tai gamtos reiškinys? Taip, jį galim pavadinti gamtos reiškiniu. Ar tas reiškinys vyksta danguje, ore? Ir danguje. Bet nebūtinai. Dažniausiai tai ne. O žmogus gali tą reiškinį sukelt? Ne. Ar tą reiškinį aš esu matęs? Ne. Ne. Ne? Bet kiekvienas tikrai žinot. Tai čia daugiau fizikinis reiškinys? Tai jūs gamtos. Gamtos, tai ir fizikinis. Be jokios abejonės, taip. Gerai, ar tas reiškinys susijęs su trikampe figūra? Taip, tas reiškinys yra susijęs su... trikampe figūra. Kol kas nėra variantų. Prašau, Baltieji. Ar tai galima pasakyti, kad tai reiškinys gali būti tarp, paprastai sakoma, tarp trijų objektų? Taip, jisai vyksta tarp trijų objektų, galim pasakyti ir taip. Aš bandau. Bandot? Bando. Gerai, Saulius bando, jeigu pataikot, jūs laimit 2-0 ir keliaujate į finalą. Jeigu ne? Nu, nežinau, ar čia reiškinys netgi tiesiog, kaip pasakyti, nu, meilis trikampis.
Iš kur reiškinys? Tai aš tai tokį esu matęs. Tai va būtent. Ir netgi dalyvavęs. Tai ne, ne vieną kartą. Tai mes nepataikėm. Taip, Sauliau, jūs nepataikėt, nes šį reiškinį Juozas yra tikrai matęs. Ir jūs taip pat. Gal net kartu dalyvavot? Tai kad ten gal daugiau buvo, ne trys. Oi, tai buvo kažkas... Grupinis reiškinys. Šešiakampis. Paliekat vieną kolegą žaisti, Sultis Delmenhorster, mūsų turbūt pati skaniausia nuobauda mūsų žaidime. Prašau. Ar tas reiškinys gali būti susijęs su nežemiškom technologijom? Na, bent jau kaip jis pristatomas, tai sakyčiau, kad taip. Na, tada mano spėjimas, padedant sakalui, būtų taip. Taip, Juozas, bando, jeigu pataiko, vienas vienas, jeigu ne... Net pažintas skraidantis objektas. O, tai... Net pažintas... Skraidantį lėkštė, ta prasme. Net pažintas arba lėkštė ir... Na, kad aš nesu irgi jų matęs, bet ir nežinau, ar būna jų trikampių. Bet jeigu ir būna, tai dėja, bet čia ne šis reiškinys. Ne. Sakalas lieka vienas, Juozai, prašau su Saulium. Dabar jau nebeskubėk. Paskutiniai nurodymai nebeskubėt. Aha. Prašau, Remigijau. Ar kartais tame reiškinėje nedingsta laivai ir panašiai? Taip, tame reiškinėje dingsta ir laivai ir panašiai. Tai yra Bermudų trikampis. Taip, tai yra Bermudų trikampis. Bravo! Remigijus vienas ištraukia baltą į stalą į finalą. Bermudų trikampis vyksta tarp trijų objektų, trijų taškų. Ir ten labai didžiulis plotas virš milijono kvadratinių kilometrų. Ir lėktuvai, kaip klausėt, ar vyksta. O su netpažintais objektais, ne viena iš versijų yra, kad ten yra šitų ufonautų nusileidimo kažkur po vandeniu. Bet tiesą sakant, aš pro lėktuvo eliminatorį esu matęs Bermudų trikampį. Tai aš manau, kad paties reiškinio tikrai nematėte ir norit matyti, nes skrist, ko gero, ne vienam iš mūsų yra tekę pro jį, neaišku, ar mes jį matėm, bet tai yra toksai nežinomų gamtos reiškinių visuma, kuri vadinama Bermudų trikampis. Na, sveikinam Remigijų, sveikinam Saulių, Sakalas ir Juozas, kviečiu grįžti kol kas prie stalo, dabar jau ką darysi, nes galima jau yra trumpai atsipūsti, žinom pirmo pusfinalio laimėtojus. Tai meilės trikampis, tai Bermudų, galų galiai išsiaiškinom, nors labai dažnai Bermudų trikampis nuo meilės trikampio nelabai kuo ir skiriasi. Kągi, dabar prizas po baltų gaubtu, netrukus mes jį pamatysim, klausimas po baltų gaubtu, ir prizas keliaus kažkuriam žiūrovui iš čia sėdinčių studijų. Taigi, trečiojo raundo prizas žiūrovams salėje. Ajo šokoladai dovanoja jums išskirtinės kokybės, rankų darbo šokolado meistrų tortą ir šokoladus. Ajo šokoladai – rafinuotos skonio sintezė. Ja, galiu pasakyti, kad... Klausimas taip pat įdomus. Man labai gaila, kad poros įsiaiškino santykius iki baltojo gaubto. Ir dabar, kasgi čia yra? Na štai viršui ranka. Viena pačia viršui. Rubiko kubas. Rubiko kubikas. Ne, ne Rubiko kubas. Trikampis muzikos instrumentas. Ne. Prašau, bandykit. Žiedas. Ne, ne žiedas. Prašau, ponia. Skudučiai. Skudučiai? Taip, tai cilindras. Ne, ir ne skudučiai. Biliardo kamuolys. Ne, ne biliardo rutulys. Prašau, šalia kolega. Piramidė. Ne, ne piramidė. Okay. Na, gerai, kitam šaunai, duokim pasismaginti. Gal rutulys sportinis? Sportinis rutulys, variantas, tikrai neblogai. Taip, po baltų gaubtu yra sportinis rutulys. O. Sportinis rutulys. Sveikinam, ponė. Sveikinam. Iš tiesų čia yra pats mažiausias, moteriškas. 4 kilogramai. Ei. Kam jis skirtas? Sporto... Va, stumimo rutulys. Stumimo rutulys. Sporto šakos būtent toks yra, nes vyrų sveria 7 kilogramus 250 gramų.
Tai va, toks. Aš Renata visada būdavau, kaip sakyt, tokio keistoj būsenoj mokykloje, kai aš tą darydavau, nes niekad nebūdavo aišku, kas toliau nulekė, rutulys ar aš. Skirtingas pusės taip, pagal fiziką, taip. Smūgis lygus atatrankai. Taip, taip. Tai gal pabandom šiandieną? O, galim sugadinti ką nors. Na kągi, aš matau, kad jūs neliūdit. Dėkojame už puikų pirmąjį pusfinalį. Sakalas ir Juozas nenuliūdė, palieka mūsų žaidimą ir paspaudžia ranką savo varžovams, kurie keliauja į finalą. Saulius ir Remigijus, bravo! Na štai, antrojo pusfinalio dvi nepaprastai ryštingai nusiteikusios poros. Prie baltojo stalo dvi žavios damos. Ona Gilienė iš Švenčionių rajono ir Marytė Romanovskienė iš Švenčionėlių. Labas vakaras, ponios. Labas vakaras. Matau, kad ryštingai nusileist nesiruošiat. Trumpai susipažinkime, ponia Onutė, jūs... Ką veikiat Švenčionių rajone? Dirbu Švenčionėlių miškų urėdijai, ryšiai su visuomenė. O, tai taip sakant, jau jūs viešumos nebijot. Nu, neturėčiau. Aš manau, kad ir miškininko darbas, ypač medienos gamyba, susijusi su daug visokiausių geometrinių figūrų. O jūsų kolegė Marytė iš Švenčionėlių. Taip. Irgi galbūt tam pat dirbat šalia kur nors? Ne, aš pradinių klasių mokytoja. O, tai pati universaliausia sritis, nes jau ko, bet ne vienas suaugęs negali žinot, ko gali paklausti mūsų mažieji, ypač pradinukai, tiesa? Taip. Kokį keišiausią klausimą yra tekę girdėti iš savo mokinukų? Dabar taip staigiai ir nepasakysiu. Atsakymų tai labai įvairių. Na, pavyzdžiui, kalbam apie grybus ir vienas vaikas sako, o mes rinkam žolėčkės. Tai čia žaliuokės. O jūs taip greit atspėjot. Arba su ūrai rašo pavadinimą, grybo pavadinimas. Mumelė. Kas? Mumelė. Mumelė? O kas čia yra? Umedė. Umedė. Apkeičia šiek tiek. Taip. Gerai. Ir šį vakarą prieš jūs du taip pat ryštingi nusiteikę džentelmenai. Almantas Teckevičius iš Kaišėdorių ir Mindaugas Bernatonis iš Vilniaus. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai pradėkim nuo... Almanto, iš kur ką veikiat, iš kur jau žinom, ką veikiat, ko užsiimat? Visus studentas studijuoja Vilniaus universitete hidrometeorologijos magistrė. Jau? Taip. O, tai Bermudų trikampis jums buvo iš karto aiškus, koks gamtos reiškinys. Beveik. Gerai, ir jūs lyg tai prieš laidą užsiminėt, kad geometrija viena iš jūsų mėgstamiausių buvo mokslo disciplinų. Pati matematika ne, bet kaip tik prasėdavo geometrinės figūros, iškart man pradėdavo. Ypač nuo 18 metų tas figūros labai patinka. Jo, tas apvalė. Geras, tas ir man patinka. Vis dar. O jūsų kolega? Aš jau baigęs studijas. Ir ką baigėt? Darbuojasi, o baigęs, tiesą sakant, tą patį, ką ir kolega. Tai Vilniaus universitete, gamtos mokslo fakultete baigėm. Ir ką tik minėjo, tą ir studijavau. Hidrometeorologiją. Taip. Tai jūs esat tie niekadėjai, dėl kurių arba mes nežinom, kokie bus orai, arba jeigu žinom, tai jie būna labai blogi. Ne tai, kad niekadėjai, gal greičiau dėjai. Tie jau gerąją prasme. Na, kaip visuomet, jeigu prisninga nelaiku, tai aišku, kalti kelininkai. Jeigu užlyjo, pamiršai skėti, aišku, kalti hidrometeorologai. Manau, kad tema tikrai žaisminga, įdomi, jokių ypatingų mes čia jums nesam priruošę, taip kad linkiu sėkmės ir mūsų damos pradės pirmosios antrąjį pusfinalį. Dėmesio pirmasis prizas. Laisvalaikio dovanos.lt dovanų čekis pramogoms. Išsirinkite nepamirštamą skrydį, gurmanišką vakarienę, spa masažą ar ekstremalų pasivažinėjimą formulę. Laisvalaikio dovanos.lt dovanoja svajones. Dovanų kuponas teisingai atsakiusiai porai. Mielosios damos, jūs pirmosios klausėt. Ir reikia jums atsakyti klausimą. Kūrinys. Lietuvių rašytojų? Ne. Ar tai kino filmas? Ne, tai ne kino filmas. Dramos kūrinys? Ne, ne dramos. Literatūros kūrinys? Ne.
Tai apskritai net ne literatūros kūrinys. Tai paveikslas? Taip, tai paveikslas. Ar jūs mėginsit spėti? Ne, ne. Tai gali būti jūsų lemtinga klaida. Prašau, ponai. Yra toks filmas, lygiai tokiu pat pavadinimu, netgi dvi jo dalis. Ar yra toks filmas, tokiu pavadinimu, kaip ir ta figūra, kuri paveikslė? Aš nežinau, apie kurį filmą jūs turite omeny, nes matot, labai daug yra visokiausių filmų su geometrinėm figūrom. Jūs galite būti matęs gerai, vieną. Kitaip paklausiu, taip. Gerai, kitaip paklausiu tą patį. Jeigu mes dimensiją rašom metrai trečiuoju, tai tie trečiuoji metrai, tai yra tas figūra. Ta. Supratau. Dabar supratau. Ne. Ne. Ta figūra prizmė? Ne. Tai ne prizmė. O ta figūra susijusi su stačiakampėmis figūromis? Taip. Ta figūra susijusi su kažkokia, kažkuria stačiakampė figūra. Ar tai figūra, kurios kampai statusi ir visos kraštinės lygios? Taip. Tai figūra, kurios visi kampai statusi ir visos kraštinės yra lygios. Žodis, tai yra pavadinimas iš dviejų žodžių. Taip, pavadinimas yra... Būtent iš dviejų. Taip, du žodžiai. Tai Picasso paveikslas? Ne, ne Picasso. Ar tai dailininkas iš Olandijos? Ne, ir ne Olandas. Aš noriu tikėti, kad bent jau tikrai... Tikrai girdėję esate pavadinimą. Galbūt ir autoriaus nelabai paskutinę pavardę, bet jau pavadinimą tikrai turėtumėt būti girdėję. Gal konkrečiai figūrą įsiaiškinkit, tada bus paprasčiau. Prašau. Ar tai kvadratas? Taip, tai kvadratas. Spalva yra vienas žodis? Taip, vienas žodis yra spalva. Galim spėti? Galit, aš matau, kad tamsta mokytoja jau suprato, kur prašovė. Prašau. Nežinau. Rizikuojam, raudonasis kvadratas. Raudonasis kvadratas. Deja, tai ne raudonasis kvadratas. Labai gaila. Jums tenka prisijungti štai prie sulčių Elmenhorster į mūsų nepataikiusių kampelį. Paliekit kolegą vieną. Tai pati tamsiausia, taip. Prašau, klauskite. Tai pati tamsiausia spalva. Taip, tai pati tamsiausia spalva. Tai sakyk. Juodasis kvadratas. Juodasis kvadratas. Taip. Bravo, 1-0. Na, kvadratu jūs padovanojote kvadratą varžovams ir Kazimieras Malevičius, turbūt visiems gerai žinomas kvadratas, nupieštas baltam fone. Kas įdomiausia, kad iš tiesų Kazimieras Malevičius yra nutapęs ir paveikslą raudonasis kvadratas ir jums pakišo koja tik spalva. Nes, na, raudonasis netoks žinomas, o juodasis būtent yra kaip to, tos krypties dailininko firminis ženklas, juodasis kvadratas, taip, be jokios abejonės. Na, dabar jau galite šypsotis, jūs pirmaujot 1-0. Aš kviečiu jūsų kolegą grįžti prie juodojo stalo ir mes pradėsime antrąjį raundą. Dėmesio prizas. Roks, remineralizuojanti burnos priežiūros sistema. Geras skonis ir rytinė gaiva burnoje. Visa tai dantų pastos ROX dėka. Na, pirmam raundė susikybot rimtai, ne jokais. Manau, kad ir antrasis bus nemažiau įdomus. Mūsų, beje, pristatysiu varžovai verti vieni kitų, kadangi vaikinai iš protų mūšių. Daug jau randai matosi ant smegenų, daug karevę, o damos iš BTV internetinio puslapio atsakė į tikrai nelengvus atrankinius klausimus. Dėmesio, priminsiu, geometrinės figūros šį vakarą mūsų žaidimo tema ir jums reikia pasakyti įrankis. Prašau. Atsi darbo įrankis? Na. Pavyzdžiui, staliaus. Ne, ne. Tai trikampis, trikampės formos. Įrankis? Ne. Dailėje naudojamas tas įrankis? Ne. Tai muzikos instrumentas? Ne. Iš metalinis? Labai, labai palyginus. Mažai metalo ten yra, bet ten tik tai taip pat. Medinis? Taip. Jisai gali būti ir medinis. Neretai būna medinis. Jis būtyje naudojamas? Ne, tai nebūties reikmuo. Jis apvalus? Na, va, sakykim, kaip plokštumą, apskritimas. Taip.
Jis yra apskritas. Apvalus tai yra erdvinis. Tai jau nebūna apvalaus stalo. Stalas būna tik apskritas. O rutulys jau yra. Galim padaryti, taip. Prašau. Ar tai, sakykime, būrėjas naudoja tą įrankį? Būrėjos? Ne. O kokį įrankį naudoja būrėjas? Ai, tai... Ne, ne. Statybininkai naudoja tą įrankį? Ne. Ne statybininkai. Ne sporto įrankis? Ne. Jis labai didelis? Na, jis kaip labai didelis? Sakykime, skersmo 20 cm. Panašiai. Panašiai. Bet panašiai taip ir būna, maždaug 20 cm. Tas įrankis lygiai taip pat vadinasi kaip ir geometrinė figūra? Taip, visiškai taip pat. Viens prie vieno. Žvejybai naudojamas? Taip, jis naudojamas žvejyboje. Skritulys. Kas tai? A, ten toks skritulys, pagaliukas statomas ir kabliukas leidžiamas žuvim gaudyti žiemą. Ne tik žiemą. Taip, tai skritulys, bravo! O čia tai idėja. O čia tai idėja. Aš kažkaip buvau nusiteikęs, kad vaikinai, kadangi vis tiek daugiau, dažniau vyrai žvejoja. Žinot tokius dalykus? Žinom. Aš apskritai nežvejoju. Bet žinom, skritulį. Taip. Raudona, balta. Raudonas, baltas ir paleidžiamas baltas, kai lydeka griebia arba kita plėšri žuvis apsiverčia ir tada jau matom, kad jau yra kibimas. Jūs pati žvejojot, ar vyras žvejoja? Sūnus. Sūnus. Ir namuose turit tokių įrankių? Taip. Kaip taip ilgai, nesvarbu. Geriau vėliau negu niekad. Ir vėl baltasis stalas, kaip pirmajam pusfinalį, švenčia pergalę. 2-0, bravo, damos, aš jumis žaviuosi. Puiku. Na, noriu padėkoti mūsų juodojo stalo žaidėjams. Iš tiesų, šiek tiek kitokia specifika negu protų mūšis. Čia jau, matote, yra tik taškas A, taškas B. O jau labirintus jūs dėliojat patys. Jūsų klausimai kartais įveda jūs pačius jie klavėtės. Bet aš noriu padėkoti už tikrai azartišką kovą. Nors jinai baigėsi, na, kaip sakoma, rezultatas neatspindi kovos įtemptumo. Ir nebejoju, kad mes dar tikrai matysimės, nes jūsų akise šviečiantis azartas, manau, kad atves dar ne kartą jūs prie vieno ar kito stalo. Jūs keliaujat į finalą, o kol kas po tokios kovos atsipūskit, nes mes vėl padovanosime trečiojo raundo prizą publikai salėje. Dėmesio prizas! Šiais metais Lietuvoje atidaryta pirmoji Itala parduotuvė Baltijos šalyse. Čia rasite tai, ko reikia jūsų namų interjerui, stalo dekoravimui bei maisto ruošimui. Parduotuvę rasite Ozo prekybos centre. Štai atkeliauja Valdas Gautas, po jo kažkas yra. Kaip pastebėjote, šį kartą Renata savo liaunose rankose lengviau nešė klausimėlį negu 4 kilogramų rutulį. Vat man įdomu, kiek tą 4 kilogramų rutulį nustumtų Renata, kol ranka sulūžtų. Prašau, viršui. Labą dieną, gal tai kvadratas, Rubiko kubikas? Ne, tai ne Rubiko kubikas. Gal tai kvepalai figūriniam buteliukė? Kvepalai figūriniam buteliukė? Oi, ne, klausimas neblogas, bet bijau, kad prie stalo būtumėm ilgai čia porą valandų spėlioja. Prašau, kolega. Gal tai kampainis, trikampį liniuotę? Ne. Tai ne kampainis, bet jau bent jau į tą pusę. Prašau. Rebusas magiškas kvadratas. Rebusas magiškas kvadratas. Ne. Buvo Kanados vėliava, čia bus Izraelio vėliava, 2 trikampiai. Izraelio vėliava, 2 trikampiai. Ne. Ajajai. Na, ką padarysi? Gaila, bet atrodo, kad šį kartą publika pati nenori pasimti prizo, nes toks atsakymo variantas jau buvo prieš tai. Po baltų gaubtų yra muzikos instrumentas trikampis. Štai taip jis atrodo. Būna įvairiausių. Prieš tai spėliojant ne vieną kartą buvo minimas šis variantas. Deja, šį kartą niekam ta mintis neatėjo į galvą. Kągi, prizas lieka, o mūsų žaidimas tęsiamas ir mes keliaujame į mūsų geometriškai baisiai painaus, bet nemažiau įdomaus žaidimo finalą. Damos, netrukus prie stalo išvysit savo varžovus. Sėkmės finale. Ačiū Jums. Na štai ir mūsų žaidimo
Finalas. Priminsiu, mūsų žaidimo tema visi atsakymai vienaip arba kitaip susiję su visokiausiom geometrinėm figūrom. Ir prieš finalą mačiau, kaip Saulius ir Onutė pasisveikino, sako, o, seniai pažįstami, pasirodo, kad Saulius ir Onutė pažįstami dar nuo lapių laikų, kai dažnai lankydavusi, kai ten būdavo filmuojami žaidimai, taip ir ne. Ar tekė žaisti ar vienoj poroj? Ne, vienoj neteko. Bet vienas prieš kitą yra tekę varžytis. Taip, man ruose. Šeimomis. Gerai. Teko, tai man ruose Olio nebuvo arkit, viskas, šiandien jau viskas. Ne, nu taip, damas, nu šiaip jau viskas. Šiaip jau šiandieną kažkaip baltajam stalui sekasi. Pirmas pusfinalis 2-0, antras 2-0, tai gal jūs iš karto... Ant nulio? Ir Benforste, ar... Pašlapinti. Gerai, linkiu sėkmės, o žiūrovams gero žaidimo ir, na, gerų spėlionių. Iš tiesų labai smagu, kai žaidėjai dar ilgai vargsta ties klausimu, o jūs jau žinot. Taip kad mes taip pat jūsų laukiam. Lietaus pora prieš BTV porą. Jūs pirmosios damos ir pirmasis finalo raundo prizas. Kasdien naudinga. Pramogai. Svajota. Kiek žmonių, tiek norų. Ir viena lanksti kortelė, bet kuriam jų išpildyti. Maksimas dovanų kortelės. Maksima. Apie dovanas pagalvota. Jūs pirmosios klausėte ir pradėkime. Muzikos kūrinys. Prašau. Lietuvių muzikos kūrinys. Taip. Lietuvių muzikos kūrinys. Ar tai lietuvių liaudės? Ne, tai ne lietuvių liaudės. Aš dar pamėginau prisiminti, koks lietuvių liaudės kūrinys susijęs su... Suk-suk-rateliu. Ratas. Galima, ar tai neblogas variantas. Ne, prašau. Bet šiaip tai daina? Šiaip tai daina, taip. Pop daina. Pop daina. Op, pop daina. Pavadinimas iš trijų žodžių? Ne. Iš vieno žodžio. Tai iš vieno žodžio, Remigijau, ko taip liūdnai? Iš dviejų būtų lengviau spėti. Ta figūra sačiakampis? Ne. Tai rutulys? Geometrinė figūra? Ne. Aš turiu galvą nepavadinimą. Tai erdvinė figūra? Ne. Ne erdvinė figūra. Ne kompoti ir ne. O tai tas kūrinį pavadinimas tai yra figūros pavadinimas, ar ne? Taip. Ir figūra, ir kūrinys pavadinti lygiai taip pat. Figūra turi tris kampus? Ne. Tai yra figūra apskritimas? Ne. O tai nebus dainos ir ansamblio, kuris atlieka pavadinimas tas pats? Ne. Pavadinimas dainos ir grupės ar ansamblio pavadinimas ne tokie patys. Ar tai grupė atlieka šitą kūrinį? Taip. Šią dainą atlieka grupė. Toje grupė dainuoja tik vyrai? Ne. Yra dainavę ir labai daug moterų. Ar tai yra uždara figūra? Ne. Ar ta figūra primena tiesią? Ar ta figūra primena tiesią? Kažkuom taip. Ar ta grupė dar egzistuoja? Taip ir duok dievę jiems sveikatos ir kūrybinio įkvėpimo. Beje, tikrai neblogi mano pažįstami ir visi tą grupę čia sėdintis tikrai puikiai žinot. Ir dainą, jeigu paniniuočiau, iš karto pasakytume, tai taip, bet duodu nukirst pirštą. Neuždara. Šitą. Klausim. Ar tai rondo daina? Ne, tai ne rondo daina. Dainuoja žvagulis su starošaitė. Ne. Negirdėjau tokios grupės. Nu, ne grupė. Šeima yra. Ačiū grupė, atsiprašau. Šita figūra neprimena nuo tokio dalyko, kaip vaikai piešia saulę ir piešia jos dalis. Taip. Spindulys. Spindulys, toks atsakymas. O daina? O daina... Saulės spindulys. Atėnus. Saulės spinduliai. Ne, tai daina, bet padainuokit, ar žinot tokią dainą? Nepadainuosiu. Aš spindulys, auksinis. Taip, tai grupė studija, spindulys, bravo, sveikinu. Aš spindulys, auksinis šiltas. Grupė spindulys, grupė koks spindulys, nors visi spinduliai, grupė studija.
klausėt, kuo panašiai tiesi, ar sakiau taip, taip. Kažkuo. Spindulys arba kitaip vadinama pustiesė. Pusė tiesės, nes turi figūrą pradžią, bet neturi pabaigos. Taip. Tokia yra geometrinė figūra plokštumoje. Ir spindulys daina padainavau iškart, prisiminėt spindulys, auksinis šiltas, tarantantantant, taip toliau. Dėkuojam grupiai studijai už tokią puikią dainą ir už tokį puikų pavadinimą. Spindulys, puikus klausimas, puikus žaidimas. Baltasis stalas įtartinai vėl pirmauja 1-0 finale ir antrojo raundo prizas. Dėmesio. Kaskada įsteigtas prizas Suntači profesionalus plaukų tiesintuvas su pažangia keratino technologija ir keramika dengtomis plokštelėmis. Būkite gražios su Kaskada. www.kaskada.lt. Dabar jau jūs pirmieji. Negalit nusileisti, nes kol kas 2-0, 2-0, 2-0. Baltasis stalas gali, taip sakant, jau... Moteris. Moteris. Iš senų laikų pažįstamos damos. Ką reiškia iš senų laikų pažįstama? Jeigu moteris pažįstama, tai čia forever. Statinys, prašau. Ar tai Jungtinio Amerikos valstijos statinys su 5 kampais? O, kaip tiksliai. Na, yra buvo tokių variantų, kad šauna ir pataiko. Taip. Pentagonas. Pentagonas, taip, tai yra Pentagonas. Na štai. Kas gali būti pagausti? Daugybė buvo galimų variantų, tos pačios Gizos piramidės, bet kažkaip šovėt ir pataikėt. Nuo to tik įdomiau. Vienas vienas ir štai dabar viską jūs turėsit įsiaiškinti, spėliodami, kas gi yra po baltų gaubtų. Kas laimit, laimit mūsų žaidimą ir keliaujat į superfinalą. Be to laimit ir dar vieną puikų prizą. Parfum Express parduotuvėse visą gruodį kvepiančioms dovanoms nuolaidos iki 60%. Parfum Express garsiausi kvepalai geriausiamis kainomis. Remigijus pasižiūrė, sako, na gerai, bent jau nesausų rezultatų, bet nesiguoskit, jeigu teisingai atsakot, jūs laimit ir nugalit tas damas, kurias taip ką tik gyja. Ai, nu jau čia nebus, taip nebus. Ai. O mes imsime, nusileisim. O čia jau kitas klausimas. Pažiūrėsim. Onutė ir Marytė, kasgi čia yra? Prašau. Tas daiktas kubo formos? Ne, jis ne kubo formos. Ar jau buvo salėje nuskambėjęs atsakymas? Šiandien. Šiandien. Ne visus paminu, nes ne viską girdžiu, bet kiek atrodo, lyg ir buvo. Tai cilindro formos figūra, tas daiktas. Taip, tai cilindro formos figūra, tas daiktas irgi. Jūs jau spėsit. Mėginti reikia. Na, pažiūrėsim dabar. Jau Saulius iškart linguoja galvą. Cilindro formos, tai cilindras. Koks cilindras? Yra figūra cilindras. Yra, žinau. Ir yra, žinau, kad technikoje mašinos cilindrai yra daug kur. Yra. Ir čia yra kažkoks mašinos, norit pasakyti? Gal taip, kažkas tokio kažkas cilindras. Kažkas cilindras. Taip. Kažkoks mašinos cilindras, kažkas tokio. Aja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 j
sakėt, susijęs su cilindru, bet tikrai nieko bendro neturi su tuo, kas yra čia. Jums reikia palikti savo kolegę vieną, jūsų laukia mūsų raudonasis kampelis su sultimis Elmenhorster, skanaus. Atsigaivinkit, tokia karšta kova, manau, kad sultis tam tinkamiausias gėrimas. Jau buvot, mačiau, susitaikę su pralaimėjimu. Taip, taip. Nors dabar... ir mes patys nežinom, ar pataikysim. Dar klausimą, aišku. Gerą klausimą. Turit tokią teisę klausti, o paskui spėti. Prašau. Ar tai galvos apdangalas? Taip, tai galvos apdangalas. Cilindras. Skrybėlė cilindras. Cilindras. Taip, būtent. Tai yra skrybėlė cilindras. Nėra žinoma. Džentelmeniškai pasidaryti. Štai, džentelmenai. Sakėt, kad damos laimės, bet sutikim visą galimybę. Juodą darbą padarė, visą baltojo stalo darbą padarė jos pačios. Ir paskui cilindrą pasirinko, na, ta, kuris dėja, bet neturi nieko bendro su tuo, kas yra man dabar ant galvos.
automobilio cilindro dėje neužsikės. Keista, kaip moteris pasirinkti automobilio cilindro, o ne šitą apdangalą. Čia vyrai tai galėtų, bet moteris žvejybą tai... žino, cilindrus žino. Žino skritorius, žino taip, automobilius, taip. O skrybelės cilindro nežino. Na, matyt, šiandieną jūsų buvo tokia diena. Tai buvo lemta. Mielosios damos, prašom grįžti prie stalo. Onutė ir Marytė. Viskas buvo jūsų rankose ir cilindrą atspėjot ir pasirinkot kažkodėl, net nustebinot savo varžovus, kad automobilį. Dėja, bet... Mesgi pažadėjom prieš atsakymą, kad nusileisim. Taip ir įvyko. O sakė Saulius kažką prieš šitą žaidimą, kad kažką sunus jam sapnavo ir prieš žaidimą palinkėjo. Čia poreikės pasakyti, ne, tai įsikalbės. Kažkas nešvankau. Ne, įsikalbės, paskui neįsikalbės. Nors tai gal... pradžia buvo tokia, kadangi vat, per Radio Lietų dalyvavau ir ten iš 4-2 atrinko. Tai jis vatavo penktadienį iš ryto, sako, žinai, sapnavo, kad tu būsi išrinktas. Į Seimą, į žaidimą. Nu, ten gal ne. Nenorite, ne. Na ir po to sakė, kad va, būtent iki finalų gaisi. Tai viskas kaip ir įvyko. Tai sakau, čia reikės kitą kartą jam kažką tai tokio, kad sapnuotų. Na ką, ačiū Jums už puikų žaidimą, tikrai. Lauksim grįžtant. Tokios poros ne kasdien sulaukim žaidime, taip ir ne. Šypsosi, nemanau, kad Jūs širdį dabar įsinešit kartėlį. Geras žaidimas, geros šypsenos, geros emocijos. Ačiū Jums, Onutė ir Marytė. O mes keliaujam su mūsų šios dienos laimėtojais į superfinalą. Remigijus ir Saulius, sėkmės. Na, štai ir mūsų žaidimo kulminacija. Remigijus ir Saulius labai taip permainingai, jeigu labai nesunkiai sužaidė pirmąjį pusfinalį, tai finale turėjo vargo ir tik sėkmė jūs atvedė. Na, bet žaidime ne viską lemia žinios, kartais labai reikalinga ir sėkmė. Nors aš labiau įvardinčiau, kad tai buvo jūsų varžovių nesėkmė. Nes, na, cilindras, kepurė ir automobiliai šiek tiek pat jums atvežė iki superfinalo. Jame jums reiks atsakyti į vieną klausimą, vieną vienintelį, minutę manęs paklausinėjus. Ir jeigu atsakot, laimėsite vieną iš tai šių šešių puikių superfinalo prizų. Pagrindinė žaidimo rėmėja vartojimo paskolų bendrovė vivos.lt skiria 3500 litų vertės piniginį prizą. Vivos.lt. Patogi paskola per 15 minučių. Autokurtas dovanoja autonominį šildytuvą Webasto su sumontavimo į pasirinktą lengvąjį automobilį. Nuo šiol nedrebėsite nuo šalčio, negramdysite apšalusių langų, nelauksite, kol sušils automobilio salonas. Autonominis šildytuvas Webasto. Tai šiluma ir jaukumas dar nepajudėjus. Renlena. Viena didžiausių importinių baldų prekybos įmonė ir baldų prekybos internetų lyderė Lietuvoje. Dovanoja Jums prabangų natūralios odos minkštų baldų kampą. Sumiegoti skirtų mechanizmų ir relaksinių fotelių. Ilsėkitės patogiai. www.renlena.lt Technorama – naujas buitinės technikos ir elektronikos vardas. Draugiškas kiekvienam vartotojui. Jau Vilniuje ir Kaune. Prekybos tinklas Technorama. Būkite sveiki, gerdami natūralias sultis. Su naujos kartos lėtaeigė sulčias spaudė Zylę, sultis išsaugo visus vitaminus ir vertingas medžiagas. Prizo steigėjas UAB Krinona. Elegantiškasis Nike Classy. Tai stilingai išnyrantis iš juodo stiklo gelmės elektroninio valdymo blokas. Tiesios linijos. Švytintis vidus. Klausimas paruoštas. Beliko tik pasižiūrėti, ką Fortuna padės ant žaidimo lėkštės. Išsirinkit prizą, prašau. Remigijus meta kaip jaunesnis ir aukštesnis. Taip. Jėgos daugiau. Per galvą kažkur tik atsargiai. O, nuo savęs dar tokio nemačiau metimo. O, 6 taškai. Elegantiškasis Nagy Glassy. Tai stilingai išnyrantis iš juodo stiklo gelmės elektroninio valdymo blokas. Tiesios linijos, švytintis vidus. Ar Jūs pasiruošę? Minutę laiko, kai išgirsite klausimą, manęs klausinėjate. Ir po to turit atsakyti. Pasakot,
prizas jūsų. Priminsiu, mūsų žaidimo tema yra geometrinės figūros. Posakis. Lietuvių liaudies? Ne. Užsienietiškas? Taip. Rusų? Ne. Amerikietiškas? Ne. Anglų? Europietiškas? Europietiškas, taip. Anglų? Prancūzų? Ne. Italų? Ne. Vokiečių? Tai net ne liaudies posakis. Figūra geometrinė uždara? Tūrinė? Tūrinė? Ne. Ne. Plokščia? Ne. Kreivė? Ne. Ai. Tūrinė čia... Tiesi? Ne. Trigonometrija? Ne. Su nupjau... Bet ne tūrinė ir ne plokščia. Vokiečių dar toliau. Ne. Čekų, lenkų? Ne. Skandinaviškų? Ne. Buvusi sovietų? Ne. Europa, graikų? Taip, graikų. Graikų. Tai antikos? Taip. Lotyniškai? Ne. Tai su... susiję su sporto šaka kokia? Laikas baigėsi, ne tai nesusiję su jokia sporto šaka. Graikų. Bet ne lotyniškai, graikų. Galit tartis. Dėl Olimpo kalnų, ne, Olimpo kalnų, ne. Įdomiausia matyti su televizijos žiūrovams, kad tai figūra, kuri neturi nei tūrio, nei tai ploto, jis va, toks kažkoks, va kažkas tokio. Tai taškas, taškas, o taškas kas? Taškas, taškas, taškas. Visi taškai ant i. Nu, ką variantas? Turit kažką. Visus taškus sudėdama ant i. Visus taškus sudėti ant i. Nu, taip yra toks posakis. Yra toksai posakis, bet čia ir lietuvių liaudės posakis. Bet galbūt atkeliavo iš antikos, nieko negali žinoti. Na, variantas iš tiesų įdomus. Galiu pasakyti tik vieną dalyką. Jūs iš tiesų nepaprastai tiksliai, tardamiesi po minutės laiko, atspėjote figūrą. Taip, tai yra taškas. Tai yra viena iš pagrindinių geometrinių sąvokų ir figūrų, kuri neturi nei apimties, nei tūrio, nei ploto, turi tik padėti. Ir man tik gaila, kad jūs labai, labai vėlai prisikasėt prie tų pačių graikų. O dabar prisiminkime apie tą tašką. Koks yra labai garsus posakis? Duokit man atramos tašką ir aš pajudinsiu žemę. Archimedas. Štai tas garsusis posakis. Taip. Geras. Čia geras. Čia geras. Čia tikrai geras. Čia geras. Čia geras. Tašką, aš tad nustebau, kai pasibaigus laiko jūs diskutavote ir suradot, kad tai greičiausiai taškas. Taip, tai buvo taškas ir netoli, visiškai netoli, bet deja. Gaila, nors žaidimas šiandieną tikrai buvo nepaprastai įdomus. Manau, kad ir jūs tam pritarsit, pritars ir televizijos žiūrovai. Ir šį žaidimą čia stebėja mūsų studijos sirgaliai. Paplokime mūsų žaidimui ir jo šio vakaro nugalėtojams. Remigijus ir Saulius. O dabar laikas baigti. Sudėliojom visus taškus ant i. Gaila, bet šį vakarą nepajudinot su atramos tašku mūsų superfinalo snaigės prizo. Galbūt tai padarys kažkas kitas jau kitose žaidimuose. O šį vakarą tiek. Viso gero, ate!